Labas, pasižiūrėkime dienos kortą lapkričio 21 dienai. Pasižiūrėkime, kas laukia šią dieną. Arba bet kokią kitą dieną, kada žiūrėsite šitą skaitimą. Taip, ir tai yra 5 kalavijai. Diena gali būti konfliktiška ir rekomenduotina iš pradžių pagalvoti, paskui pasakyti ir aplinka bus įelektrinta, tai reikėtų neeskaluoti tos energijos, nes gali būti, kad laimėjimas nebus jūsų pusėje. Kai kuriems tiems, kurie pralaimėjo tam tikrą etapą, tarkim, tarkim, šeimoje kažkoks ginčas ir, aišku, šeimoje ginčiuose nebūna laimėtų, pralaimėtų, bet iš esmės, tarkim, jeigu jums reikėjo kažkokioj situacijai nusileisti, tai nereiškia, kad jums visą laiką reikės nusileisti ir pralaimėtas mūšis, kitaip sakant, nereiškia pralaimėto karo. Tai korta tokia dviprasmiška, vieniems suteikia vilties, kad ne viskas prarasta, jeigu kažkas nepasisekė arba sėkmė nebuvo jūsų pusėje šį kartą. Kitiems tai gal būtų toks kaip patarimas, perspėjimas, kad nesivelti į kažkokius konfliktus, neeskaluoti konfliktiškos energijos, nes tiesiog konfliktams kilti aplinkybės ir energija yra labai palanki. Tai jeigu jūs tikrai nenorite tų konfliktų, jų turbūt mes nenorime visi, nes tai nėra malonu. Aišku, ne visada galime sakyti taip, kartais tenka sakyti ne, kas galimai sudaro tą galimybę kilti konfliktui, bet galima neigiamą atsakymą pasakyti ir nekonfliktiniu būdu ir kažkaip diplomatiškai tą pateikti ir kažkokių tai susirėmimų, susidūrimų ir karų išvengti. Tai linkiu gražios dienos, kad tie kalavijai per smarkiai jūsų nepjaustytų ir nesupjaustytų. Tai tiesiog nepamirškite, kad tai yra tik tai viena diena ir kita diena bus nauja diena, kurią mes kursime iš naujo, nuo pradžių, nuo ryto ir galimai su visai kita nuotaika ir energija. Tai gražios dienos ir iki.